с Мартином? Ką čia veiksi? Kepsim sausainius. Sausainius, šokolado ar, ar kažko įdomiau? Šokoladinis, kiausias vanilinis. Aš 3 km aukštį. Tai ko tu privalgiai, kad tokios sausainius šokoladinis kepsi? Viską. Iš 3 kilo, ne? Jo. Bijai? Dar ne. Dar ne. Na, tai ne. Truputėlį vis tiek išsigasi kažkiek. Kiuosi. Kokia čia proga? Šiaip. Nebuvo ką veikti šeštadienis. Nu šaunuolis, šaunuolis, labai gerai. Ką, pasimatysim ore, ne? Tai kai? Gerai? Patiko? 10 balų. Geras šeštadienis, ane? Jo, geras. Toks ramus. Su nieko. Atsipalaidavęs. Kas labiausiai patiko? Labiausiai? Aha. Laisvas šuolis. Laisvas kirtimas, ane? Jo, tas momentas, kai iš lėktuvo išstumėm, nežinojau, ką tikėtis, bet... Tai ką, ačiū už šuoliuką, šaunuolis. Dėkui jums.